Premjero pasisakymas aktualiamis, o po to jau lauksime jūsų klausimų. Prašau, premjere. Labadiena visiems. Jau tradicinis trečiadienis. Vis dar tokia forma, kurį laiką matyt dar tęsime, kol naudojamos ypatingos priemonės šalyje. Tai šiandien po vyriausybės posėdžio irgi keletą akcentų norėčiau informuoti. Tai yra pirmiausiai dėl taip vadinamo karantino režimo pokyčių. Priimti sprendimai buvo, kas yra labai svarbu, atnaujinti planinės sveikatos priežiūros įstaigas, nepriklausomai nuo nusavybės formos, tai yra tiek liečia valstybinės, biudžetinės įstaigas, tiek ir privačias, jos galės atlikus tam tikras sąlygas šitas paslaugas teikti, užtikrinant ir reikalingų pajėgumų rezervavimą, kalbu aš pirmiausia apie iš valstybės biudžeto arba privalomos sveikatos draudimo fondo išlaikomas įstaigas, nepriklausomai nuo steigėjo formos, kad būtų išlaikomas tam tikras rezervas reikalingas pajėgumų ir infrastruktūros rezervas reikalingas kovoje su COVID-19 virusu. Taip pat turi būti įstaigose patvirtinti specialūs planai, kurie leistų užtikrinti pacientų ir gydytojų saugą. Ir tie planai pateikti atitinkamos kompetitingoms institucijoms, negaunant jų suderinimo, tiesiog deklaruojant apie pasirengimą ir gali pradėti šitas paslaugas teikti. Taip pat priimtas sprendimas atnaujinti medicinės reabilitacijos paslaugas teikiančių sanatorijų veiklą. Iš esmės atpalaiduota yra visa prekyba, vėlgi laikantis griežtų saugumo reikalavimų. Tai šiandien buvo paskutinis sprendimas dėl turgų, jie galės pradėti nuo rytoj funkcionuoti, vėlgi priminant laikantis visų griežtų saugumo reikalavimų tiek dėl asmens apsaugos priemonių dėvėjimo, tiek dėl dezinfekcijos, skysčių, atstumų, srautų ribojimų. Ir už tai atsakingos yra tiek, kaip ir buvo prieš tai buvusiais etapais, prekybos centrų administracijos, šiuo atveju norėčiau taip pat kreiptis į turgaviečių steigėjus ir operatorius, savininkus, kad šių saugumo reikalavimų nevykdymas gali lemti tai, kad bus tiesiog priimtas vėlgi sprendimas ir tokia veikla bus uždrausta. Matyt, svarbu kalbėti apie tai, kad buvo išplėstas tam tikrų praktinių mokymų spektras, tai yra leidžiama vykdyti kalbant jūrininkų, laivavedžių mokymą praktinį, tiek ir kol kas motociklų arba kategorijų įvairių transporto priemonių mokymą, bet žinia, kurią norėčiau šiandien irgi pasakyti, vairavimo mokykloms, tai nuosekančio savaitės, jeigu situacija šalyje išliks tokiom pačiom tendencijom, kokios yra čia, bus galima vykdyti praktinį vairavimą mokymo jau įstaigoms, vairavimo mokykloms, laikantis vėlgi praktiškai analogiškų saugumo reikalavimų, kaip yra su regitra ir dar per tą laiką, per tą savaitę reikėtų matyti susiderinti dėl pačių mokymo programų, jų trukmės, nes turėtų būti ribojamas betarpinis kontaktas bei atlikti būtini pasikeitus mokinių vairavimo, būtini automobilio saugumo užtikrinimo veiksmai. Teorinis mokymas, jis nėra ribojamas ir distanciniu būdu, nuotoliniu būdu jis gali būti ir galėjo būti vykdomas. Taip pat šiek tiek pakeitimų yra dėl asmens apsaugos priemonių, tai vadinamų kaukių arba respiratorių dėvėjimo. Jeigu esame ne mieste, miške, parke, nėra artimiau negu 20 metrų žmonių, galime nedėvėti šitų priemonių. Taip pat yra apribojimas padarytas, kad iki 6 metų vaikams tai nėra privaloma. Nuo pirmadienio, gegužės 4 dienos, nebebus ribojamas Lietuvos Respublikos piliečių išvykimas į užsienio valstybės, tačiau grįžimo sąlygos nieko nesikeičia, išlieka tiek pat praėjimo punktų ir kelionės punktų, kokie buvo iki šiol. Ir tie patys reikalavimai dėl karantino privalomo 14 dienų patikrinimo, testavimo, savizoliacijos ir viso to pilno paketo, kas ir buvo taikomas iki šiol. Na, tiesa, yra atsižvelgta į vienos oro vežimo bendrovės Lufthansos prašymą ir Vokietijos ambasados notą mūsų užsienio reikalų ministerijai dėl galimybės atnaujinti skrydžius Vilnius, Frankfurtas, Vilnius. Tai toks pritarimas yra duotas ir vėlgi tik tai dabar režimas bus nustatytas mūsų operacijos vadovo, kaip turi elgtis ir atrodyti keleiviai lėktuve. Jeigu tai tenkins paslaugos teikėjo sąlygas, matyti reguliarų skrydžiai, turbūt 3 kartus per savaitę prasidės. Tačiau vėlgi atskridę į Lietuvą turės laikytis to režimo, ką aš ir paminėjau
šiek tiek anksčiau dėl privalomo karantino ir kitų ribojimų. Ir galbūt antras toks paketas, ką norėčiau pakalbėti, tai iš tiesų šiandien buvo pritarta socialinės apsaugos ir darbo ministerijos parengtiems dviejų įstatymų paketams. Tai esminis dalykas matyti, arba svarbiausios žinios, kad yra pritarta priemonėms, kurios leistų išlaikyti žmonės darbo rinkoje. Tai yra tos įmonės, kurios buvo prastovose darbuotojai, kurie grįžta į darbo rinką, kurie nėra atleisti, yra numatytos subsidijos jo darbo užmokesčiui iki 100% šio užmokesčio, kalbant apie įmonės, atitinkamas įmonės, kurios turi mažos įmonės statusą ir tas laikotarpis 100% kompensacija arba subsidija tiksliau 2 mėnesių laikotarpį, po to dar kas 2 mėnesiai mažėjo iki 50% ir iki 30%. Taip pat suteiktos paskatos žmonėms, kurie iškritę iš darbo rinkos, ieškotis darbo, persikvalifikuoti, įgyti kompetencijas, teikti papildomai darbo vietas, kas dirba pagal individualią veiklą. Na ir turbūt dar esminis irgi dalykas, nutarta skirti 200 eurų vienkartinę išmoką toms asmenų grupėms, kurios yra arčiausiai skurdo ribos arba labiausiai paveiktos yra, ir su tais apribojimais, kurie apsunkino jų gyvenimą, susidurs dar matyt pakankamai ilgai. Tai aš kalbu apie tas rizikos grupės, pirmiausia, tai mūsų seniorus arba senatvės pensininkus, kurie patyrė įvairiausių sunkumų, šiandien matyt diskutuojama, kodėl tokie sprendimai priimti, ar čia reikia, matome ir įvairiausius ekspertų pasisakymus, tai tik tai noriu tiems paminėti ekspertams ir visiems kitiems, kad taip minėjau, tai yra tikrai ta socialinė grupė, kuri gyvena pakankamai sunkiai ir dar šiom sąlygom negali nei, ką galbūt įprastom sąlygom darydavo, apibėgti 10-15 parduotuvių, rasti pigiausią produktą, tokiu būdu taupyti per įvairias nuolaidas, šiandien tokios galimybės neturi. Neturi galimybės kažką tai užsiauginti ir tą, ką užsiaugino, parsiduoti turgelyje ar prie prekybos centro kažkur tai ir prisidurti prie senatvės pensijos. Šitie ribojimai rizikos grupės asmenims išliks ir toliau, dėl to priimtas sprendimas, vienkartinė 200 eurų išmoka, tai liečia ir senatvės pensininkus, ir įvairius šalpos pensijų gavėjus, nuo našlaičių iki našlių. Manau, kad tikrai labai svarbi paspirtis gyventojams, kurių, kaip minėjau, tie apsuvaržymai arba apsunkinimai tikrai nesibaigs su karantino pabaigimu, kadangi kalbam apie strategiją, išėjimo šito situacijos strategiją, šių rizikos grupių žmonių atžvilgių tikrai reikės toliau ypatingai saugotis. Tiek būtų informacijos. Dėkui, premjerė. Pereisime prie žiniasklaidos atstovų klausimų ir pradėsime nuo Eltos. Luko Blekaičio, prašau. Sveiki, premjerė. Tai norėjau pasiklausti dėl būtent šios vienkartinės 200 eurų išmokos. Na, nes jinai kaip ir bus mokama beveik milijonui asmenų, na, jie visi turi skirtingas pajamas, tai tiesiog norėjau šiek tiek, kad išsiplėstumėte galbūt, kodėl būtent šią sumą ir ar nebuvo svarstyta, na, pagal skirtingas gyventojų ūkių pajamas, skirtingas išmokas, kodėl būtent viena bendra 200 eurų visiems. Tai yra panašiai pasilgta, kad kalbant apie individualią veiklą vykdantiems asmenims, taip pat mes neskaičiavome jų pajamas ir jų namų ūkių pajėgumus, tai yra universali išmoka, ir kalbame apie tą grupę žmonių, ką jūs bevardintumėte iš tos grupės, kuriems yra skiriama, turbūt ne viena negali pasigirti, kad yra prabangiai arba bent jau vidutiniškai gyvenantys asmenys, dėl to šita valstybės paspirtis, vienkartinė paspirtis yra labai svarbi. Tavo trys žinios, Justina Bezaraitė, prašau. Sveiki, aš dar norėjau pasitikslinti dėl skrydžių, ar į užsienį bus leidžiama išvykti visiems norintiems, net turistauti, ar visgi išvykimo priežastį bus kreipiamas dėmesys ir ar be apribojimų įsileisime ir atskridusius, atplaukusius ar atvažiavusius užsieniečius. Bandau dar kartą labai aiškiai pasisakyti šio klausimu. Taip, išvykti galėsite iš Lietuvos be jokių apribojimų. Atvykti taikomas visas ypatingas režimas, kuris taikomas buvo iki šiol. Tai yra karantinas privalomas 14 dienų, testavimas, anketavimas, patikrinimai ar laikomas izoliacijos ir karantino režimo ir taip toliau. Tai yra visas paketas, jisai yra taikomas toks pat, jokio palengvinimo nėra. Dėl to išvykstantys į užsienį, kurie išvyksta įvairiausiam priežastim, turi žinoti, kad grįžus reikės
tą procedūrą 14 dienų su visom pasiekmėm praeiti. Indrė Jurčenkaitė, 15 min. Labą dieną. Tai pirmiausia, gal žinote, kada kaimyninė šalys tokios kaip Latvija, Lenkija leis Lietuvos piliečiams atvykti automobiliu? Ir kitas klausimas dėl aukščiausiojo teismo skyriaus pirmininkės Sigitos Rudėnaitės atleidimo. Tai kaip vertinate, kad teisėja buvo atleista ir kas už tai atsakingas, Seimas ar prezidentūra? Tai pirmas klausimas, tikrai mes jau turėjome pirmą pokalbį betarpišką su tiek Latvijos, tiek Estijos ministrais pirmininkais, trišalį turiu menyje, nes dvi šalių jau buvo iki tol, tai nusprendėme, kad užsienio reikalų ministrai pakoordinuos mūsų veiksmus, kada mes galėtume atsiverti bent jau Baltijos valstybių regione, tiek kalbant apie darbo rinką, tiek kalbant apie vežėjus, tiek kalbant ir apie paprasčiausiai piliečių išvykimą na, jų rūpimais klausimais, tai šiandien turi Užsienio reikalų ministrai panašią diskusiją, mes laukiame sprendimų ir siūlymų, o jeigu šeštą dieną turėsime vėl Baltijos ministrų tarybos nuotolinį posėdį, kur tie sprendimai bus ir priimti, tai mes planuojame, kad Baltijos valstybių regionas, trijų valstybių regionas, mes priimsime bendrą sprendimą dėl atsiverimo šitam regione ir skatinsim kitas priemonės Baltijos valstybių piliečiams, kad iš tikrųjų būtų amortizuojama tie netekimai, kurios patiria visos valstybės dėl koronaviruso, tai būtų nuo ekonomikos iki turizmo. Skatino ir apsikeitimo įvairiomis turizmo programomis, kad galėtume vieni ir pas kitus praleisti, matyti vasaros ar pavasario atostogas. Kalbant apie aukščiausio teismo teisėjų skyrimą, tai ta problema buvo užprogramuota jau pernai metų gruodžio mėnesį, kada prezidentūra pateikė netinkamai suformuotus dekretus, arba tiksliau vieną dekretą, ir tai tos grėsmės buvo ir tada išsakytos, kad gali būti. Tai ir įvyko tiesiog Seimo nariai balsuodami, priėmė sprendimą, nežinodami iš tikrųjų, koks bus sprendimas dėl paskyrimo, kadangi buvo teikiamas atleidimas ir tik po to paskyrimas, tai na, taip ir įvyko. Tai yra pirmiausiai prezidentūros klaida, akivaizdu, o Seimas dabar turi galimybės įvairias, pirmiausiai paprasčiausiai būtų naujas dekretas, jeigu jo nebus, tai yra kreipimasis į konstitucinį teismą ir tai bus padaryta, nes atleidimas įvyko iš tikrųjų netitinkant mūsų teisės aktų reikalavimų. Tai yra tikrai apgailestaut galima, tačiau jeigu būtų daroma taip, kaip turi būti, tai yra pirma teikiama kandidatūra dėl paskyrimo, jeigu yra paskiriama, tada tik atsiranda teisinis pagrindas taikyti atleidimą, tai šito problemų nebūtų, bet tai matyt reikia vertinti jau kaip na, galbūt tam tikrą ir nepatyrimą. Verslo žinios, Stasys Gudavičius, prašom. Labą dieną. Ar aš teisingai suprantu, kad mes nors ir atveriame sienas ir leidžiame išvykti Lietuvos piliečiams į užsienį, bet jie nebūtinai artimiausiu metu dar bus įleisti į kaimininės valstybės, nes, kaip jūs paminėjote, gegužės 6 tik tai galėtų būti priimtas sprendimas dėl Baltijos valstybių, o dėl Lenkijos matyti dar vėliau. Na, kalbant apie valstybės, į kurias vykstama, reikėtų tiesiog pasidomėti, ar tiesiog per mūsų užsienio reikalų ministeriją, koks režimas yra taikomas. Latvija, pavyzdžiui, neužsidarė sienų ir tokio pribojimo netaiko. Lenkai, mes pirmadienį planuojame turėti taip pat dvišalį nuotolinį susitikimą su Lenkijos ministru pirmininku ir tada, matyt, išgirsime jau tuos konkrečius atsakymus iš pirmų lūpų dėl jų sienos apsaugos. Kol kas, kaip jau minėjau, yra planuojama, kad jie iki birželio 12 dienos planuoja laikyti tokį sienų režimą, bet mes irgi kalbėsimės, galbūt tai gali būti taikoma atskiri režimai tarp kaimininių valstybių, tarp Lietuvos ir Lenkijos pagal atskirą sutarimą. Dėl to išvykstantis tikrai turėtų pasverti priežastys, dėl ko važiuoja, tai turi būti svarios priežastys. Kaip čia buvo jūsų kolegų paminėta, aš nemanau, kad šiuo metu turistauti kažkur tai kitur negu Lietuvoje būtų prasminga ir saugu. Tai tą reikėtų pasidomėti. Kiekvienas esame savarankiškas ir savo sprendimus ir prieš išvykdami turėkime omenyje, kur važiuojame, kur vykstame, ar galėsime ten patekti ir po to, kaip reikės sugrįžti. BNS, Paulius Viluckas, prašau. Sveiki, premjera. Dėl Kartenos svarbus klausimas, kur ten yra kaip lygana situacija, beveik 30 sukrėtusių slaugos ligoninėje, tai tiesiog klausimas yra, ar nesvarstate pasielgti, kaip buvo pasielgta Nemenčinės atveju, kuomet miestas buvo uždarytas, nes Kretingos rajono meras kaip ir sako, kad jisai pritartų tokiai idėjai, tai koks yra jūsų vertinimas?
Svarstome tokius dalykus. Šiandien mūsų COVID-19 valdymo komitete buvo svarstama, tai čia laukiame detalesnės informacijos, vėlgi, kokio tai yra išplitimo židinys, jeigu tai yra viena įstaiga, tai yra vienas sprendimas, jeigu matome ir matysime, kad tikrai yra galimas grėsmė paplitimui, išplitimui, tokie sprendimai bus nedelsiant priimti. Žygintas Abromaitis, LRT televizija. Labadiena, premjerė. Patikslinkite, prašau, kaip bus su atvykstančiais užsieniečiais, ar jie atvykę į Lietuvą, turės irgi karantinuotis dvi savaitės. Ir taip pat yra dar klausimas susijęs su medicinų įstaigų planinėmis procedūromis. Na, kalbama, kad jos turėtų užtikrinti papildomas apsaugas, tai ar jos turės įrodyti, kad gali jas užtikrinti, na ir kaip tas visas procesas vyks. Tai dėl užsienio piliečių kol kas noriu priminti, kad Lietuva savo sienų netvėrė. Dėl to kiekvienas užsienio piliečio atvykimas, jeigu tai yra individualus sprendimas, yra numatyta tvarka, kreipiasi į atitinkamą ministeriją šakinę ir tada teikiame vyriausybės pasitarimui ir tenai priimami sprendimai. Šiandien irgi dėl keliasdešimties žmonių, kuriems reikalinga čia atvykti, vykdyti ypatingas svarbos funkcijas Lietuvoje, tas sprendimai yra leisti, bet, kaip minėjau, ta bendra tvarka išlieka, atvykę, jie karantinuojami, izoliuojami, jeigu tas funkcijas gali atvykti tokių režimų daro, jeigu net tai po 14 dienų galės tik tai tą daryti, tai šičia nieks nepasikeičia, kol kas mūsų sienos yra uždarytos ir užsienio piliečiai į Lietuvą įleidžiami tik tai individualia išimtinė tvarka. Kalbant apie sveikatos priežiūros įstaigų, paslaugų atnaujinimą, tai tiesiog taip, tas planas saugumo užtikrinimo, kaip grubiai pasakysiu, planas arba infekcijos prevencijos planas apima viską ir jeigu tai bus nustatyta, kad jie yra pasiruošę tiek dėl srautų atskirimo, tiek dėl ribojimo, tiek dėl apsaugos priemonių, jis bus pateikiamas kompetentingai institucijai, nereikalaujama gauti leidimo ir suderinimo, jeigu ypatingai tai kalbame apie privačias gydymo įstaigas, tačiau tokiu atveju kontroliuojančios institucijos galės patikrinti, ar tikrai to plano, kurie patys patvirtino, yra laikomasi. Ir aš net nebejoju, kad visos sveikatos priežiūros įstaigos nepriklausomai nuo jų pavaldumo, matydamo situaciją, kokios yra susiklostę su atskirai židiniais gydymo įstaigos.